Na, o dabar derina paskutinės akordus Vilius iš Vilniaus. Šiaip Vilius sako, nu gražita jūsų Švėkšna. Ir sako, kiek bus festivalių, tiek ir važiuosimės. Nesvarbu, tas kelias yra jo. Ačiū Vytautai už puikų pristatymą ir suorganizuotą festivalį. O mes esam iš grupės Vagon Restoran. Kriau, planus, įsivyliai dar kai
lietus kriauja planus, planus, planus. Užsiminiai darbai vieta sofono, keitėmis mes numeriais telefono, tik viena stiklinė per pietų. Kriauja planus, įsiminė dar kaip prie taksofono, keitėmės mes numeriais telefono. Ačiū labai.